Sveiki, nuostabieji gintarinės popietės žiūrovai, sveikiname su jumis iš gintarinės vaistinės, o šalia manęs vaistininkė Kristina Vaičaitinė. Sveiki, Kristina. Malonu, sveiki. Ir šiandien kalbėsimės itin aktualią temą, kuri gali nuskambėti banaliai, nes mes visi atrodo jau viską žinom, nes tą darom kone kasdien. Mes kalbėsime apie saugų ir efektyvų vaistų vartojimą. Kristina šią temą ne šiaip savo pasiūlė, pasirodo paskutiniai duomenys, nei kiek nedžiugina. Tikrai taip, atrodo labai paprastas dalykas, nu, išgerti vaistus, ne visi pratę, nuo vaikystės juos geriam, bet iš tikro, jeigu mes neteisingai juos išgersim nelaiku, ne tą dozę, tai mes galim gauti brangiausius vaistus, geriausius vaistus ir mes ne tik, kad jie mums nepadės, jie mums gali netgi pakenkti. Todėl iš tikro labai labai svarbu laikytis tų visų paskirtų gydytojo nurodymų. Teko dalyvauti 2019 metais pasaulinio vaistininko kongrese. Ir tenai, žinau, kad buvo pagrindinė tema – saugus ir efektyvus vaistų vartojimas. Kodėl tai taip yra aktualu? Nu, reiškia, visam pasaulyje tai yra aktualu dėl to, kad nustatyta, kad 75% vaistų žmonės geria neteisingai vartojimą. 3 iš 4 tablečių mes išgeriam kažkaip tais į orą. Taip, padės, nepadės, o sakau, gali ir pakenkti. Ir tas, iš tikrųjų, mane pačią glumina tie skaičiai ir yra kažkaip baisoka. Ir labai labai norisi priminti tiesiog, mes visi žinom, kaip tos vaistus reikia vartoti, bet kažkodėl nu, nebijom to vaisto kaip vaisto, jis pasidarė gal kaip maistas, vos ne kaip saldainis. Ateina į vaistinį žmogus ir sako, aš ten iš ryto užmiršau išgerti tabletę, tai vakare išgeriau 2, ten mano kaimynė gėrė pasiliko, jinai tenai numirė panašiai, tai aš paėmėjau, kad nu, išgersiu tos vaistus toliau. Tai vat, labai tas požiūris toks yra sudėtingas ir tikrai labai neteisingas, nes vaistas tai yra cheminė medžiaga. Ir mūsų organizmas yra biocheminė laboratorija. Ir kada mes sugeriam tą vaistą, jeigu jisai mums nereikalingas, tai jisai pakenkia iš tikrųjų ir kepenis, ir inkstus, ir visą virškinimo traktą. Ir pavyzdžiui, gal pas mus taip blogos tos kepenis. Ir mes dar kažką išgersim, kas dar kenkia kaip kepenis. Žodžiu, kiekvienas vaistas turi savo kainą, bet kokiu atveju jisai apkrauna organizmą, reikia kažkas kažkur nevyksta tuo metu ir atvirkščiai jį akumuliuojasi tas vaistas, ar ne, tai jį gerdami mes turim visą laiką įskaičiuoti šitą, kad mes nenuitmėm į minusą realiai. Taip, sakau, vaistas tai nėra maistas ir mes turime tai suprasti ir tikrai labai griežtai. Aš pati žinau, kad užsimiršta, man irgi ten reikia iš ryto nevalgius po 2 tabletės išgerti vaistų. Ir būna atsikeli greitai, ypač savaitgalį nubėgi ir užmiršti, o paskui galvoju, ar aš geriau ar negeriau. Tai iš tikrųjų reiktų pasidaryti tokią sistemą, kad tau reikalingus vaistus tu turėtum visada toj pačioj vietoj. Tu gali iš vakaro susidėti, ką tu gersi rytoj. Vaistinė yra tokios vaistų dėžutės, netgi pusryčiai pietus vakarienė. Tikrai tai nėra paprasta, kai tu reikia per dieną 6-8 tabletės išgerti ir tu tikrai kitą kartą nežinai, kiek buvo tų tablečių, ar tu jau išgeri ar neišgeri, o jeigu tu 2 išgersi, o jeigu tu neišgersi. Tai tas visas vaistų tavo, pavyzdžiui, gydymas gali nueiti ir be naudos visiškai. Tai aš irgi va taip iš ryto pasidėjus turiu prie lovos, iš ryto pabandu pirmas judesis, išgeriu vaistus ir tada einu rengtis, nes reikia nevalgius tos vaistus. Žodžiu, gerai yra pririšti prie kažkokių ritualų, kuriuos tikrai be abejonės darysi kiekvieną dieną, kaip sakot, nubundi, valaisi dantis ar skutiesi, kiti vonioje ant veidrodžio pasideda taip, prie dantų šepetėlio vaistus, kad nepamirštų kiti kažkur prie kavinuko, nes kai tik kava, tai jeigu ant tušio skradžio, tai savo dieną turbūt kiekvienas mes žinome geriausiai, tai reikėtų jau pagal tai ir susidėlioti. Ką mes dar galime dabar aptarti? Ar yra kažkokios pagrindinės klaidos tų vaistų vartojimo? Tai svetimų vaistų gerimas ar ne? Senų vaistų kažkokių, kuriuos turi gerimas? To, kas tinka kaimyniai gerimas? Turbūt nevelto yra dar, kad 3 kartus per dieną, ar ne? Ar 3 kartus per dieną lygu 3 tabletės iš karto? Iš tikrųjų, tai vat, labai svarbus tas momentas, kad gerti vaistus pagal paskirtį ir gerti būtent taip, kaip nurodyta tom valandom. Nes tokio turėjom vat, visai neseniai vaistinį situaciją, atėjo moteriškė, jos vyrui buvo išrašyti brangus hormoniniai prostatą gydyti vaistai. Jos vyras negėrė, jis sakė, aš sugėriau, negi išmesti brangų.
Tai atėjo, pasakiau, kada išgėrė. Negi išmesti. Taip, brangus tėvas, tai buvo. Tai vat nepriklausomai nei nuo kainos turim gerti tai, kas mums reikalinga. Ir tas visą laiką rašom, sakom, 2 kartus per dieną vaisius gerti, 3 kartus per dieną. Tai reiškia, tas vaisius taip ir veikia. Jeigu 2 kartus per dieną, tai jo poveikis yra 12 valandų. Ir tas yra labai svarbu su antibiotikais. Nes kada tu antibiotiką išgeri, jis veikia 12 valandų. Jeigu tu paskui neišgersi, tu tas bakterijas nuslopini, jeigu neišgersi, jos vėl atsigauna. Ir tada jau tau reikia arba 2 dozės, arba jos visiškai nebekreipi dėmesio, gauna atsparumą tiems antibiotikams. Jeigu 3 kartus dienoje, tai reikia kas 8 valandas, reikia taip taikytis. Na, aišku, naktį ten nereikia kilnotis, bet susidaryti tavo tokį režimą. Labai neteisingai su kardiologiniais vaistais yra geriama, ypač vyresni žmonės, kurie gan daug tų vaistų gauna. Ir jie geria tos kardiologinius vaistus, jie nusprendžia, kad jiems per daug tų vaistų ir nustoja gerti, matuojasi spaudimą, ir spaudimas yra geras. Mhm. Ir sako, nereikia man tiek tų vaistų, mano spaudimas yra vis tiek geras, kad aš ir negeriu. O iš tikrųjų kardiologiniai vaistai tokį turi vadinamą akumuliacinį veikimą, jie organizmą kaupiasi ir net negeriant kokią 2-3 savaitės jie dar veikia. Ir vat per tas 2-3 savaitės žmogus negeria vaistus, spaudimas geras ir jam atrodo, kad viskas gerai, o tada organizmas vėl išsiderina ir patys žinom, kad gan sudėtinga tos kardiologinius vaistus suderinti. Tai čia yra kraujospūdžiui, širdies ritmui kažkokia ar ne? Taip, kraujospūdžiui, pulso, va tie visi vaistukai, kurie ten naudojami būtent ryte, vakare, per pietus, tai ta prasme, jūs negalima savarankiškai nutraukti, jeigu tu matai, kad geras spaudimas ir aš jau nebegersiu, nes jau man užtenka tų vaistų. Tai geras spaudimas reiškia pasiekmė, kad to, kad visą laiką teisingai gerėti iki to. Taip, ir jeigu nutrauksi ir vėl tu išeisi iš to spaudimo ritmo, nu, bus neteisingas tas spaudimas ir tikrai vėl reikės pas gydytojus ir vėl sudėtinga bus atstatyti. Dabar taip, daugelis žmonių yra įsitikinę, kad vaistų ant tuščio skrandžio negalima gerti, kad reikia pavalgius, nes ten tu prasidės opas ir taip toliau. Ar egzistuoja iš tikrųjų, taip, nežinau, kažkokios bendros žinios, kad kažkurie vaistai tikrai turi visą laiką būti geriami ant tuščio skrandžio, o kažkurios grupės gali neturi įtakos? Iš tikrųjų taip, bet tas yra, atrodo irgi prieš valgį, po valgį ten vaistai ir taip pasakom ir vaistinė, kitą kartą ir neįsigilinam, ir žmogus neįsigilina, o paskui iš tikrųjų galvoja ir jisai žino, kad tai reiškia, pavyzdžiui, vaistas nevalgius gerti. Tai reiškia, tu atsikėlė ir turi tą vaistą išgerti. Čia daugiausia yra hormonai, pavyzdžiui, eltiroksiną tokį daugiai skilio be geriam. Išgeriam ir tada už pusę valandos mes valgom maždaug pusryčius. Nu, tai labai patogu, apsirengi ir tada gali valgyti pusryčius. Prieš valgį, kurie vartojami vaistai, tai reiškia, kad pusę valandos prieš valgį. Prieš pietus, pavyzdžiui, jeigu tai yra prieš valgį pasakyta, tai pusę valandos prieš valgį turėjus gerti. Dažnai antibiotikai būna prieš valgį vartojami. Toliau, jeigu yra valgio metu, tai valgio metu, čia dažnai fermentai naudojami valgio metu, o po valgio tai yra maždaug valandą, kada pavalgai. Ir tada vartoji tos vaistus. Tada iš tikrųjų irgi priklauso labai nuo maisto tas vaistų įsisavinimas ir pašalinės reakcijos. Jeigu jūs geriate, pavyzdžiui, nuo sąnarių skausmų, tai geriau gerti vaistą iš ryto. Nes pagrindinis skausmas būna po pietų. Ir tada vaistas suveikia ir mums tas skausmą nuima. Jeigu mes gerim nuo alergijos, tai geriau gerti nakčiai vaistą. Nes histaminas, kuris sugelia alergiją, labiausiai gaminasi naktį. Geras. Ir tada už nu, vat, vaisto veikimas irgi labai į laiką pataikame iš viso to. Tai tas vaistų vartojimas, sakau, atrodo toks paprastas, bet labai reikia pasižiūrėti nuo maisto. Taip pat nereikėtų su greipfruto sultim jokių vaistų užsigerti. O čia tokia panacėja, greipfruto sultis veikia net 24 valandas. Ir dažniausiai sureaguoja tarpusavyje. Taip pat negalim tai paimti, bet savo vaistų ir išgerti, nors kartais darom, daug ką mes darom. Daug ką mes darom, nes taip atrodo paprasčiau. Net ir kalbant apie maisto papildus turbūt, ar ne? Taip, nes iš tikrųjų niekas nepadaro tų tyrimų tokių, kaip veikia, pavyzdžiui, maisto papildai tarpusavyje. Vaistų sąveika yra, iš tikrųjų labai džiaugiuosi. Labai ilgai laukiau, nes vat, tik gintarinė vaistinė įsigijo tą vaistų sąveiką. Man būdavo nesmagu žmogui išrašyti 6 vaistai ir tu duodi ir nežinai, ar jie ten tarpusavį dera, nedera. O dabar tikrai labai drąsu ir kaip vaistininkų ir tu gali patarti. Tai iš principo jūs turite tokią sistemą, kad jūs suvedę vaistus matote, kaip jie tarpusavį dera. Taip.
Taip, taip, ir jinai tokia labai protinga sistema, jeigu jie ten visiškai negalima gerti ir gali būti net gyvybė ar sveikatai pavojingos reakcijos, tai ten tokia šviesoforo principu, raudona šviesa, jau tada negali, skambinti su gydytoju ir derinasi, jeigu ten įspėjimas, tai geltona, o jeigu leidžiama viskas, tai yra žalia. Žmonės net atsineša iš namų, nebūtinai, kad ir pirkimo metu gali atsinešti, kokius geria, kokius vartoja, ir pasitikrinti. Pasitikrinti, tai nėra sudėtinga. Čia noriu iš tikrųjų pabrėžti, mes į vaistinę nuėję visą laiką galvojom, kad turime kažką pirkti, tas tikrai yra nebūtina, jūs į vaistinę galite ateiti pasikonsultuoti dėl savo dabar geriamų vaistų ir jų sąveikų ir kažką tiesiog ateiti pasitarti. Nes taip, žmonės galvoja, kad taip. Aš bijau, nes reiks kažką pirkti ir nenoriu pirkti, ta prasme, finansai visiems yra svarbus, tai turėkite omeny, kad tokios konsultacijos yra nemokamos ir žmonės yra laukiami pasikonsultuoti vaistinėje. Taip, vaistininkė tikrai turi tų žinių, nes susidurėm su gan daug ligonių ir ta patirtis tokia yra, ateina ir vaistininkai nori tą daro, nes, nu, ta prasme, mūsų yra toks darbas, mūsų bendravimas, mūsų toks pašaukimas. Pašaukimas. Taip. Ko dar mes turim čia ir rekvizito? Kristina atsinešė krūvą tablečių. Taip, aš noriu. Jis yra vaistininkė, tai jinai. Aš negaliu prie vaistų. Aš noriu pasakyti, kad labai priklauso dar ir nuo vaisto formos vaistų vartojimas. Tai labai dažnai klausia, ar galima tabletę perlošti, ar ją turime visą suvartoti. Tai jeigu tabletėje tokia čia mažesnė man kliuvo yra... Tarpelis. Tai ją galima laužti. Nu. Jau nesvarbu, kaip perlinė kruopa tokia atrodo, kavos papelė. Nesvarbu, kokios jinai spalvos, ar kokio dydžio. Kokio dydžio, bet jeigu jinai turi tarpelį, vaistinė reiškia yra naudojama, galima sulaužyti. Jeigu tabletė turi apvalkalą kažkokį, tokį, vat, kaip va čia yra. Spalvotas apvalkalas. Spalvotas ar nespalvotas, jos negalima laužyti. Dėl to, kad jinai turi kaip apsaugą skrandyje ir kad ištirptų virškinimo traktą. Yra tokios kapsulės, gan dažnai naudojamos, net ir mes darom vaistinę, nes mes turim gamybą. Ir tos kapsulės irgi yra neardomos. Šiaip kad jos... ir kaip norėtųsi atsišardyti. Taip. Šiaip jos yra tam ir naudojamos, kad apsaugot skrandį, nes čia ypač tiem visiems diklofenakam, bet geriausia naudoti dikloberlą dėl ko, nes diklofenakai tikrai turi tą poveikį ardantį opaligę susitaro skrandyje. Tai kada dikloberlas iš kapsulinis praeina per skrandį ir tik tai žarnyne ištirpsta, tai apsaugom nuo ne dėl grožio tą kapsulę sugalvoto. Taip, ne dėl grožio. O čia dar tokios būna tabletėlės, kurios pagal paskaitį neturi ir savo formą. Čia yra va širdžio naudojami vaistai, tai tokia va... Aš galvoju, jie man kaip saldainiai atrodė. Iš tikrųjų, tai aš esu labai prieš tuos gražius vaistus. Dėl to, kad vaikams yra pavojinga. Yra vaikai, nu, pamato, va, ten tas dražėtės tokios, jiems tas apalkalas yra skanu ir gali suvalgyti. Tai iš tikrųjų, ir laikyti namuose reikėtų vaistus vaikams nepasiekiamo vietą. Nesvarbu, kokie tie vaistai būtų. Taip, nesvarbu ir gyvūnams, vat, kad nebūtų pasiekiama ir vaikams. Nes tai... ibuprofenas, pavyzdžiui, šunims yra mirtinas. Paracetamolis irgi galima perdozuoti jo pakankamai nesunkiai. Tai taip, atrodo tokie taip. Visiškai nekalti vaistai, tai čia neveltui Kristina ir perspėja. Taip, ir dar yra vat, tas vaistų vartojimo būdas. Ar mes gerime vat, kapsulės į vidų, didžią dalį vaistų mes naudojame į vidų iš tikrųjų. Geriam gali būti leidžiamas, jau čia ligonės reikalas daugiau. Gali būti žvakutės, kurios vaistinė irgi darom iš natūralaus kakavos piesto, tokios labai iš tikrųjų įvykusios. Ir jas naudojam į makštį ir tokį aš tik pradėjau dirbti, toks buvo anekdotinė situacija vaistiniai. Buvo daug gamybos žmonių, vaistų gamyba ir aš ten dirbau ir atėjo tokia močiutė, mes atidavėme į pagamintas žvakutės. Ir aš sakau, po vieną žvakutę nakčiai į makštį. Nu, va taip ir parašyta, taip ir pasakau. Jinai paima tos vaistus, paina į šoną ir stovi. Ir aš matau, kad jinai dar kažko nori. Ir aš sakau, nu, ko dar norėtumėt, kas jis kito. Manai sako, vaikeli, žinai, tu man du žvakučių tai davei, bet tu man parduok ir makštį, aš jos namį neturiu. Tai va tas toks, iš tikrųjų, va, mums atrodo viskas aišku vaistininkams, o žmogui reikia kitą kartą paaiškinti, ir, kad atrodo gal ir paprasta labai, bet iš tikrųjų pradėti paaiškinimą tokį iš gilesnių. Dabar labai gydytojas iš tikrųjų stengiasi, nes nu, tikrai gal žmonės ateina pas daktarą pasimetę ir jie
Nesimena, kad tas daktaras pasakė, kaip ten gertos vaistus, tai surašo tokius lapelius. Ta prasme, kaip ten tokį vaistą, tokį vaistą, tokį vaistą, kaip gerti. Ateina į vaistinę, mes dabar vaistinėje klijuojam tokius lapelius ir irgi ten, kada gerti prieš valgį, pavalgio, kiek kartų dienoj, kaip su maistu. Ir labai liūdna, kad vis tiek, nu, neįgalotas. Ateina. Dar nepalėtėm, Kristina, žinot, kurių vaistų, skistų vaistų, kuriuos mes lašinamės į akis ir į ausis, ar ir čia reikėtų kažką tai žinoti? Na taip, atrodo, lašinti į akį, tai čia labai paprasta. Taip. Skirpimas įslašinam ir viskas, bet iš tikrųjų reikia žinot, kad į akį reikia lašinti vieną lašą vaisto ir ne tiek, kiek telpa, kad kitos ten nubėgs kiti lašai, ne tik tai dėl pinigų, bet ir tai nereikalinga akį. Jei lašinam vieną lašą tik tai vaisto ir iš tikrųjų reikėtų, o aš nepasiėmiau tik tai buteliuko, reikėtų patraukti tą mūsų voką apatinį žemyn, susidaro toks maišelis ir ten įsilašinti lašą, tada užsimerkti, kada lašinį reikia atlošti galvą ir žiūrėti viršų. Kai lašinį užsimerkti ir vidinį akies tą kamputį dar reiktų palaikyti 2-3 minutės, kad tas vaistas vienodai pasiskirsytų. Jeigu turit lęšius, tai po kokių 15 minučių lęšius reikia įsidėti. Į nosį irgi labai svarbu prieš tai išvalyti, nes jeigu jinai ten yra užsikimšus labai, tai tie lašiukai tiesiog nepasieks tikslo. Tai išvalom nosį, dabar yra jūros vandenis įvairūs, iš tikrųjų visai patogus tai dalykai. O lašinam, jeigu lašai, tai tiesiog atsilošiam galvą ir silašinam, o jeigu yra aerozoliai dabar taškiami, tai reikia į priekį pasilenkti truputėlį ir tada susipurkšti savo. Atvirkščiai. Taip. O į ausį, tai irgi yra tokia, va, kad į ausį būtinai reikia lašinti, kūno temperatūros turi būti vaistas. Jis negali būti šaltas, bet jo negalima laikyti ir ant radiatoriaus, turime sušildyti savo rankoje. Nu, galim ranką ten prie radiatoriaus palaikyti, bet jį turim palaikyti iki tol, kol jis sušyla ir tik tada lašiukus vėliausiai lašinti. Čia tokia labai svarbi taisyklė, nes dažniausiai būna uždegimai, jeigu šaltas, tai netinkamas yra. Nu, reiktų tą ausies kaušelį patemti žemyn, truputėlį į šoną, kad daugiau vietos susidarytų. Ir irgi susilašinus, labai įvairių teorijų yra, anksčiau visada dėdavo kokią nors batos, dabar nebe. Nu, gal nežinau, gal tiesiog kaip žmogui kaip geriau. Kaip jam iš tikrųjų yra smagiau su tuo vaistu būti. Nu, tai va, tokie paprasti elementarūs dalykai, bet tikrai, mes nešnekam čia apie profilaktiką, apie tą sveikatą, mūsų ūkdymą ir panašiai, bet čia labai labai kas yra svarbu, jau ką mes turim padaryti, jau kai susirga, kad tas vaistas pakliūtų ten, kur iš tikrųjų mums reikia. Gydytojas tikrai labai aiškiai išaiškina, vaistininkas parašo, jeigu dar neatsimenat, yra į tokie informaciniai lapeliai prie kiekvieno vaisto, kiekvienoje dėžutėje. Ir tikrai irgi yra parašyta, kaip vartoti tos vaistus, nors aišku, gal daktaras buvo paskyręs kitaip, geriau, jeigu užmiršot, paskambinti gydytojui. Bet jeigu jau ką, tai to lapelio neišmeskite iki pat, kol sugersit ir tada galite dar pasikontroliuoti ir pasitikrinti, kaip tą vaistą reikėtų gerti. Taip, jeigu lapelį pametėt, vis dėlto yra elektroninėse vaistinėse prie vaisto pavadinimo yra informacinis lapelis, galite ten išsiplėsti ir jį rasti elektroniniu formatu, tai tikrai nepergyvenkite, jeigu nerandate. Tai rezumuojant, vaistai išrašomi ir rekomenduojami gerti taip, kaip rekomenduojami, nebereikalo, tik jūsų pačių labui ir tam, kad tausotų organizmą, kad pasireikštų kuo mažiau kažkokių šalutinių poveikių, o vaistas atliktų tai, ko iš jo norima, tai reiškia, jūs pagydytų. Tai ačiū labai, čia buvo Kristina Vaičaitinė, iki kitų susitikimų, būkite sveiki ir laimingi. Taip tikrai dar kartą labai prašau, nes ir jūsų darbas, ir mūsų eina veltui, jeigu mes neteisingai tai darom. Labai labai norim tikrai, kad gautas vaistas pasiektų savo tikslą ir būtume sveiki.